šimtai, šimtai naudingų kvadratų. Vis dar tobai ant naujutėlių ratų. Prabėgam naujienas telefone. Svajojam gyventi kaip kine. Pasaulis tapo virtualus, bet aš dar pamenu tikrus laikus, kai žmogų mačiau priešai save, o ne tik telefono ekrane. Tuštybę maskuoja pigiais blizgučiais, dalinamės tik pagarbos vaikučiais. Jausmus ir troškimus, karjerą jokojam, gyvenam tik šiandien, kas rytoj negalvojam. Nuolatinė kova, kas iš mūsų stipresnis, matuojamės, kas iš mūsų geresnis, bet nemylim, nemylim. Viskas ir rytoj, rytoj bus geriau, dabar statom spaudžiam, kuo daugiau ir ne. Norim būti mylimi. Kam sekmadienį bažnyčia, kam formulė vienas. Milijonais darbų apsikraunam kiekvienas. Daug pikselių iš nebijotinai laimingo gyvenimo. Ir visa tai tik tam, kad paslėptume savo nerimą. Prie save žmogaus prisileisti negali. Gal tu jį atiduoda savo širdies dalį. Ar yra už meilę, kas svarbiau? Gal jau laikas tau atsimerti žmogau. Biko noras po savęs kažką palikti. Geriau savo darbdavį įtikti. Kaip dirbsi reikalingus milijonus, galėsi gražiai apsisodinti kapus. Nuolatinė kova, kas iš mūsų stipresnis, matuojamės, kas iš mūsų geresnis. Bet nemylim, nemylim. Viskas ir rytoj, rytoj bus geriau. Dabar statom spaudžiam, kuo daugiau ir nemylim, nemylim. Tik labai trumpa mūsų pasaulis sustoja, kai kas tuvai žemėmis užkloja ir tyrim. Vėl simiršę traukiam atgal, užsidarome rutinoje ir toliau nemylim. Bet labiau už viską norim būti mylimi. Nelabai jau kam reikalinga, nelabai ir graži. Žmogiškas įsiego jos planus sujaukia. O jau galėtume tiesiog būti paprasti.